Sveiki. Delfi ir Paratim Lietuva tęsia diskusijų ciklą Įveik save. Šiandien mūsų laidos tema – Lietuvos paralimpinės rinktinės viltys Tokijo žaidynėse. Jau greitai Japonijoje prasidės olimpinės žaidynės, o iškart po jų arenas užims viso pasaulio paralimpiečiai, kurių Tokijoje bus beveik 4,5 tūkstančio. Tarp jų ir mūsų šalies rinktinė, kuriai atstovaus mažiausiai 12 sportininkų. Su keliais iš jų, golbolininku Justu Pažarausku ir lengvalečiu Andriu Miskuje, kalbamės šiandien, o mūsų svečias ir Lietuvos paralimpinio komiteto prezidentas, paralimpinis čempionas Mindaugas Bilius. Sveiki visi. Labadiena. Tai, Mindaugai, pirmiausiai kreipiuosi į Jūs. Jeigu Lietuvos olimpinė rinktinė kalba apie tai, kad į Tokiją siunčia mažiausią rinktinę, mažiausią delegaciją, kokia tik buvo iki šiol nuo nepriklausomybės atkūrimo, tai apie kokią rinktinę kalbate Jūs, ką mes turėsime iš paralimpinėje? Na, kaip ir minėjot, jau turime 12 sportininkų, yra tikimybė, kad galbūt dar gaus vienas ar kitas vardinius kvietimus, bet šiai minutei yra 12 ir ne per seniausiai mes sužinojom, kad vieną vardinį kvietimą gavo Osvaldas Bareikis, mūsų dziudo atstovas, tai iš tikrųjų labai mums džiugu ir tas skaičius 12, jis yra kaip ir per daugelį metų toks nusistovėjęs, nes Londono paralimpinėse žaidynėse buvo 11 sportininkų, Rio buvo 13 sportininkų, dabar 12, tai taip apie vidurį. Ir negalėtumėm sakyti, kad tai yra maža rinktinė ar didelė, bet kaip visą laiką, norėtųsi didesnės, aišku, kad kuo daugiau sportininkų patektų, nes tikrai sportininkai mūsų daug dirbo, daug stengiasi, bet kadangi yra mūsų paralimpinė sistema truputėlį kitokia nei olimpinių žaidynių, tai yra valstybėm dalinamas kvotų skaičius ir kaip pavyzdys A normatyvus į Tokijo paralimpinės žaidynės turėjo 15 sportininkų, vien tik tais lengvatlečių, gavom mes iš viso tik tais 4 vietas. Tai iš tikrųjų tik tais 4 sportininkai gali važiuoti, tai yra 2 moteris, 2 vyrai. Ir labai noriu visiems naudodamasi progą sportininkam padėkoti už tai, kad jie stengiasi, dirbo, turėjo įvykdę A normatyvus. Tikrai neišvardinsiu visų, bet visiems sportininkam, kurie turėjo A normatyvus ir nepapuolė dėl to, kad tokia yra varžybų sistema, aš jiems tik tais palinkėsiu, kad yra laukia dar Paryžius ir tikrai stengsimės, kad Paryžiuje būtų mūsų rinktinė, paralimpinė rinktinė dar didesnė nei yra šiai dienai. Ar yra galimybė, kad ta rinktinė dar gali padidėti, dar yra kažkiek laiko likę iki paralimpinių žaidynių? Iki Liepos berods 20 mes turime galimybę dar gauti kelis vardinius kvietimus, bet iš principo vardiniai kvietimai dažniausiai yra duodama valstybė, kurios neturi nei vieno sportininko. Ir jeigu dar lieka, tai tada vėl ten žiūrima pagal formulę, skaičiuojama. Yra menkas šansas, bet galbūt tikimės, vat kaip ir su Osvaldu Bareikiu gavome vardinį kvietimą, tai tikimės, galbūt bent dar vieną vietą gausime ir atstovausime Lietuvai. Kokiuose sporto šakose varžysis mūsų paralimpiečiai? Šiai minutėj mes turime golbolo rinktinę, kuri pasaulyje yra mano akim ir ne tik mano akim, bet ir reitingė yra numeris 1 komanda. Tai golbolas, tada turime lengvą atletiką 4 sportininkus, turime mūsų plaukiką Edgarą Mataką, kuris tikrai kovos dėl aukštų vietų. Čia, kiek suprantu, nauja sporto šaka, neturėjom iki šiol plaukimų. Turėjom Rio, buvo tas pats Edgaras Matakas dalyvavo ir jisai ten, nežinau, kokias vietas iško, bet nes tuo metu dar buvo sportininkas, buvo susikoncentravęs į savo rungtis, bet kiek atsimenu, tai jisai liktai 8 buvo, tai iš tikrųjų dabar jis patobulėjęs, tai yra plaukimas, golbolas, lengvo atletika ir tiek.
Kažką dar galim pridėti, vat, jeigu kalbam. Atsiprašau, dar yra Osvaldas dziudo. Tai dziudo. Jo. Aišku, galima vat, tą pats šaudimas iš lanko, šaudimas iš pistoleto. Ir klavimas buvo Rio. Ant ribos, aš suprantu, jie galėjo patekti, bet nepateko. Dėl tos sistemos paralimpinių žaidynių, tai vat, buvo paskaičiuota kaip paskaičiuota ir kol kas dabar turime tik tais vat, tų keturių sporto šakų lengvoji, golbolas, dziudo, atsiprašau, trijų. Prieš 5 metus Rio de Janeiro olimpinėse žaidynėse Lietuva pelnė 3 medalius. Tai jau minėjot, kad golbolo rinktinė aukso medalį, jūs iškovojate auksą ir sidabrą. O kokius lūkesčius dabar siejate su šiomis olimpinėmis žaidynėmis Japonijoje? Lūkesčiai visą laiką norisi, kad būtų kuo geriau ir šiai dienai tikrai matome, kad golbolo rinktinė gali kovoti dėl medalių, gali kovoti lengvatlečiai, ta pati Aušra Garunkšnytė iš maratono, rungtis maratonas, taip pat Edgaras Matakas plaukimas. Tikrai turi didelius galimybės iškovoti medalius. Na ir visi kiti lygiai, jie taip pat turi galimybės kovoti dėl tų pačių medalių. Tiek tas pas Andrius Kuja, kuris dalyvauja šiandien su mumis kartu, jis taip pat turi galimybę, nes tikrai mes nežinome, kas suvažiuos. Ir kaip aš sakau, kiekvienas varžybos, kiekvienas startas yra galimybė. Tai tikrai visi sportininkai turi, mes galvojam, kad jeigu bus 2-3 medaliai, tai bus labai gerai, bet jeigu Andrius nustebins, tai bus dar geriau. Na, golbolo rinktinė dalyvaus jau 6 paralimpinėse žaidynėse iš eilės, čia mes galim šiek tiek netgi brėžti paralelę su mūsų krepšinio rinktinė, kuri labai gaila, bet šimet nepateko. Į olimpines žaidynes, na, po Rio de Janeiro žaidynių, kur buvo pirmą kartą iškovotas auksas, golbolo komandos veidas gana stipriai pasikeitė. Išėjo veteranas Genrikas Pavliukenicas, Mantas Panovas, Mindaugas Suchovėjus, pasikeitė ir trenerių štabas, kurį po žaidynių paliko Karolis Levickis. Na, o dabar rinktinę treniruoja Valdas Gecevičius. Jūs tai, kiek tie pasikeitimai gali ir padaryti įtakos rezultatams? Tie pasikeitimai, na, treneris, kaip minėjote, išėjo po Rio, tai turėjome ir dar vieną trenerį, šitą Gecevičius jau, tiesiog, 3 metai, tai na, tie naujokai, va, trenerių stabas jau vis tiek yra apsipratę su golbolu, įsivažiavę, tai dėl to nemanau kažkokio gali būti pakeitimo. O žaidėjai nors ir išėjo vieni, atėjo kiti, bet na, jais pavadinti naujokais tai niekaip negaliu, nes jie ir treniravosi net ir daugiau už mane, žiūrint metų skaičiumi, tai na, vieni išėjo, kiti atėjo, bet yra na, lygaus pajėgumo sportininkai ir na, kiek tai ar įtakos, tai na, nedėčiau daug kažkokio skirtumo tarp to. Mhm. O pati na, pandemijos situacija, ar turėjo įtakos pasirengimui? O šitas aspektas turbūt gali būti didesnį įtaką, negu tai pasikeitimai, nes jeigu taip, sezono metu mes turėdavom na, gerus turnyrus, nežinau, 5-6, kartais ir daugiau, tai dabar tik vat, po pusantrų kokių metų, tai vat, gegužės mėnesį turėjom ir vat, dar liepos mėnesį dar vieną turnyrą turėsim, tai trūksta tos varžybinės praktikos, nes kaip ir treniravimasi, bet na, visada norisi važiuoti paralimpinės, kai tu prieš tai esi na, dar gerai sužaidęs turnyros, esi pajutęs tą pergalių skonį ir nuvažiuoji į paralimpines, na, norėdamas jų dar daugiau. Aš jau dabar toks yra trūkumas, tai va, tikimės per tas paskutinės varžybos, mes na, sužaisim gerai ir ta, va, su tokia gera nuotaika ir nuvyksime į Tokiją. Na, jūs tai ar atlikot kažkokį komandą rinktinę, ar atliko kažkokį skautingą, kas dabar jūsų tie pagrindiniai varžovai būtų, arba na, stipriausi priešininkai, su kuriais teks susidurti Tokijoje? Tokijoje bus 10 komandų, tai visos jos daugiau ar mažiau stiprios ir negalėčiau nei vienos kažkokios labai atmesti, kad sakyčiau, va, šita tikrai ir, pažiūrėjau, negali praeiti kokį pusfinalį. Didžioji dauguma, jeigu pateks į
į pusfinalį, tai na, nieko draugų nenustebins. Tai, o tas scoutingas kitų komandų vis tiek dažniausiai vykdavo per varžybų metu. Mm. Vadinkime draugiškus turnyrus. Kadangi jų nebuvo, tai na, tas scoutingas toks, na, nebent vat, video kažkur pasižiūrim, kas, bet jo irgi nėra tiek jau daug. Mm. Tai pavyzdžiui, kokie pradėsim paralimpinės žaisti prieš brazilus. Tai jeigu neklystu, kokie 2 ar 3 metai mes nebuvom su jais sutikę, tai net neaišku, kiek ten tie pasikeitimai yra žaidėjų ar kažkas naujo, kokie jų yra lygis. Tai, na, turbūt skautingą darysim jau varžybų metu. Vietoj. Jo, prie vietos. Jūs tai, o kokia yra varžybų sistema? Ar pradedat grupių etapas, ten ir toliau atkrintamosios? Taip, toks standartinis, 10 komandų, 2 pogrupiai ir ketvirtfinalis, pusfinalis, finalas. Tai. Ir dar paklausiu apie tai, kaip iš tikrųjų tas, ar yra kažkoks spaudimas dėl to, kad jūs gina titulą, ar na, dėl to sunkiau bus žengti į Tokijo paralimpinės žaidinės? Čia turiu gal asmeninis dalykas. Man gal šiek tiek yra, bet negaliu sakyti, kad tai kažkaip daro įtakos. Visgi tai nėra kažkoks varžybų testinumas, tai yra naujos paralimpinės. Ir kas buvo anksčiau, tai buvo anksčiau ir reikėjęs pamiršti. Mes kiek ir eidamas tam pačiam turnyre gali grupiai sužaisti vienas labai gerai, o vėliau prastai, o atrodo komanda ta pati, prieš kurią žaidi, tai tiesiog reikia visą laiką eiti į tas varžybas, startuoti, kiek įmanoma geriau, nepriklausomai kaip buvo prieš tai. Jaučiatės pasirengę? Nu, rengiamės dar. Dar turim gerą mėnesį, taip, dar turėsim turnyrą, tai to tobulėjimui turbūt ten ribų nėra, tai dar tikimės efektyviai pasitreniruosim tą likusią laiką ir tikiuosi nuvažiuosim, kiek įmanoma gerai pasiruošę. Na, lengvosios atletikos komanda yra atjaunėjusi. Jeigu Rio de Janeiro Lietuvai atstovavo Mindaugas Bilius, Kęstutis, Kučas, Ramūnė, Adomaitinė ir Jonas Pūdis, tai dabar atėjo jauni Aušra Garunkšnytė, Oksana Dobrovolskaja, Andrius Kuja ir Donatas Dunzys. Andriau, kreipiuosi dabar į jūs, kaip seksis pakeisti pripažintus jau veteranus tikriausiai? Na, iš tikrųjų nesinori padaryti gėdos, kad ir žinoma, norėsios kuo geresnį rezultatą parodyti. Aišku, nesinori prisišnekėti tikriausiai, ką numatė su treneriais ir pats ką galvoja apie rezultatą, pamatysim jau ten vietoj. Ir žinoma, taikysime kuo aukščiau, kaip galim. Andriu, kaip jūsų pasirengimas sekėsi? Kas pavyko, kas nepavyko, ko trūko, ko netrūko? Na, šie metai tokie buvo įdomus, kadangi prieš gavome ypač tokią labai gerą galimybę pasitreniruoti Turkijoje, bet prieš tai sugebėjau blauzdos traumą gauti. Tai iš tikrųjų nepilnu 100% galėjau ruoštis, iš tikrųjų prisaugau tą koją. Tai džiaugiausi, kad viskas labai greit gana sugyjo ir sudalyvavome tame pačiame Europos čempionate. Ir dabar lygiai tas pats stengiuosi vengti kažkokių traumelių. Aišku, pasiruošimas dabar irgi daliko kažkas 5-7 savaitės, tai vėl įsivažiuojam po truputį ir nieko, iš tikrųjų jau per tas 5-7 savaitės jau stebuklų nebeišradinėsi. Tai. Irgi va, tie visi karščiai, tai prisisaugo truputį ir traumų. Tik tai noris negauti traumėmės, kad nenuplauktų viską. Andriau, jūs rutulį stumėte ir metate ietį, kaip supratau? Taip, mano pagrindinė rungtis yra rutulio stumimas. Iš tikrųjų, kai pradėjau sportą, rutulys nebuvo paralimpinė sporto šaka tais metais, tai vis tiek nepaleidom to, bet dalyvavom ir su ietim, o ietis iš tikrųjų, na, vis tiek yra mano silpnesnė pusė. Tai va. Ar žinote, kokia laukia konkurencija jūsų paralimpinėse žaidynėse? Gal žinote ir varžovus jau kažkokius tai?
Žinoma, jau su tais varžovais jau 4-5 metai tose aukščiausio lygio tiek pasaulyje, tiek Europos čempionatuose susiduriu, bet kaip ir paralimpinė prezidentas Mindaugas sakė, kad neaišku, kas suvažiuos, ar visi gaus tuos pakvietimus. Ir tik tai spręsės, kai jau pamatysim tikriausiai startlistus. Ar keliate savo kažkokius uždavinius, ar tiesiog, na, kaip jau gausis, taip gausis? Aišku, tokios progos nesinori paleisti vėjais ir, žinoma, norėsiu parodyti kuo geresnį rezultatą. Žinoma, be galo ačiū paralimpiniam ir taip pat komitetui, kurie skyrė savo balsus man ir už tai labai dėkuoju, nes tai bus per 6 metus sportuojant, dabar pirmas tokios varžybas, nu, kaip sveikėjai keliauja olimpinės žaidynės, yra aukščiausia rango varžybos, taip mums parolimpinės, tai iš tikrųjų didelė garbė ir norėsis, kad šalis didžiuotųsi ir jausis, aišku, tas spaudimas iš visur, iš aplinkos, bet nieko tikriausiai susitvarkysim. Na, kaip žinia, Tokijo olimpinėse žaidynėse dėl COVID situacijos žiūrovų nebus. Nežinia, ar jie bus parolimpinėse žaidynėse, gal situacija kažkaip keisis į vieną arba į kitą pusę. Kaip jums, vat, kreipiuosi ir į Justą, ir į Andrių, jūs tai gal pirmiausiai, ar žiūrovai turi įtakos, ar geriau prie žiūrovų žaisti, ar nėra jokio skirtumo didelio? Smagiau prie žiūrovų yra. Na, ypač pavyzdžiui, turnyrus turim, kad kaip ir tos draugiškus tėtų. Nu, mes pratę, bet tų žiūrovų žaist, na, jeigu būna, tai ten keliasdešimt. Vat, pavyzdžiui, kai Rijo turėjom, kai žaidi ir tas varžybas stebi keli tūkstančiai, ir jie po įvarčio plojo, na, yra tas efektas, jis, nu, pakrauna. Jeigu ten turi daug sirgalių, tai, na, yra tas malonumas žaisti prie didelio žiūrovų skaičiaus. Bet, na, jeigu jie nebus nuti tokio, teks su to kaip ir susitaikyti. Bet, kaip sakėt, nu, dar nėra tas patvirtinta, tai tikimės, kad gal tų žiūrovų kažkiek ir turėsim. Mhm. Andriau, kaip jums, nes kiti vat, aukšto lygio sportininkai kalba, na, kad be žiūrovų tarsi treniruotėje jaučiasi, o ne rimtose aukšto lygio varžybose. Aišku, labai svarbu yra, kad yra kas palaiko, nesvarbu ar tave, ar konkurentą kokį, tai vis tiek yra visokie tos emocijos, kurios galbūt tave užveda, iš tikrųjų, kad nereiktų pasiduoti, galbūt ypač smagu, kai yra rinktinė komanda aplink tave, visada irgi taip pat palaiko šūksniais, tai iš tikrųjų, na, galbūt labiau stengiasi ir pats užsivesti. Ir tiesiog galbūt netgi komandai suteikti emocijų, matant tokias varžybas, kai vyksta konkurencija, ten eina, tarkim, ar taškas į tašką, ar centimetras į centimetrą. Tai visada išsineši kažką, kokių emocijų pasisėmas, tai vis tiek pripažįstu, kad smagiau, kai yra žmonės, kurie stebi varžybas. Mhm. Mindaugai, kaip jums buvo Rio de Žaneiro olimpiadoje? Ar tas žiūrovų palaikymas, ar jis įkvėpė, pridavė daugiau motivacijos, pridėjo, ar atvirkščiai daugiau jaudulio jautėte? Kai dalyvau pirmą kartą Londono paralimpinėse žaidynėse, stadionas buvo pilnas, 80 tūkstančių buvo žmonių, stebėjo paralimpinės žaidynės lengvos atletikos rungtis. Ir iš tikrųjų tada pirmą kartą man galbūt aš psichologiškai perdegiau ir dėl žiūrovų, nes kai tu įeini į stadioną, tave įveda į sektorių ir visas stadionas ūžė, nes jis buvo pilnutėlis, 80 tūkstančių. Tai ir tada, kai tu pirmą kartą patiri tą tokį jausmą, iš tikrųjų jisai mane truputėlį pavedė. Bet kai tu įgauni patirties, vėl dalyvaudimas varžybose ir kai buvo Rio, ir vat ką Andrius čia prieš tai minėjo, ir Justas, tai iš tikrųjų atsiranda toks dalykas, kai jau tu kovoji ne su savo varžovu, ypač kai buvo Rio, nes lietuvių mažai, tai pagrinde kitų šalių žiūrovai. Ir jau tada, kai tu numeti toliau diską ar nustumi toliau rutulį,
tu laimi ne tik prieš vieną žmogų, bet tu laimi dar prieš to žmonės, kurie sėdi tribūnose ir tas, ta emocija ir tas jausmas, kai visi liktai ūžia ir nori, kad numestų mažiau, tu numeti daugiau ir įsiveržė antrą vietą, pavyzdžiui, vat, kai man buvo su disku. Tai, nu, jisai yra, tu atsisuki ir matai tos žmonės ir tu žinai, kad ir jos tu nugalėjai. Tai tas buvimas žiūrovo, aš manau, emocinė prasme, jis yra reikšmingesnis ir didesnis ir sportininkai gali daug daugiau padaryti ar pasiekti ar laimėti vienas prieš kitą. Tai žiūrovai yra būtinas dalykas, aš manau. Tikrai gaila dėl pandemijos, kad tiek olimpinės, tiek paralimpinės gali būti be žiūrovų. Ir ką aš galiu pasakyti, bet tai bus tikriausiai, kaip ir minėjo, saugiausias paralimpinės žaidynės per istoriją. Tai aš manau, bet kokia atveju yra pirma žmogus, jo gyvybė, paskui visa kita. Ir aš tikiuosi, kad mūsų sportininkai nuvažiuos, sudalyvaus gerai, parvažiuos, visi bus sveiki ir toliau dirbsim iki sekančių paralimpinių žaidynių. Mhm. Na, tokį lyginant su Rio de Janeiro žaidynėmis dalyvaus ir daugiau nei viena moteris iš Lietuvos. Čia irgi pirmas kartas tikriausiai. Ne pirmas kartas. Londone buvo irgi dvi moteris, tai buvo Ramunė Domaitinė ir Irena Perminė iš lengvos atletikos. Bet ką tai sako? Ką tai reiškia, vat, kad na, vat, iš tikrųjų daugėja tų moterų, nėra taip, kad viena ar iš visų nebėra? Tai reiškia, kad iš tikrųjų tas, ta pati tolerancija, tas pats moteris ar vyras, kad mes esam visi lygus ir netgi lengvoje atletikoje tai yra du vyrai, dvi moteris. Tai yra fantastiškai gerai ir tiek moteris, jos abi yra pakankamai stiprios, kad iškovotų medalius. Ir mes tikimės, tiek kaip ir minėjau, iš Aušros ir lygiai taip pat Oksana, kuri ir apskritai visą lengvos atletikos rinktinė, tai visiems yra pirmi kartai. Mhm. Tiek Andrius Kui pirmas kartas paralimpinėse žaidynėse, tiek Aušrai, tiek Oksanai, tai yra pirmi, tiek Donatui Dunziui, kuris jau daug metų, jisai yra mano klasėje, mano klasės rutulį stumdo ir diską mėto, ir tai jam irgi bus pirmosios varžybos, pirmosios paralimpinės, tai mūsų rinktinė iš tikrųjų yra daug labai naujokų. Tai aš labai didžiuojuosi jais ir yra be galo faina būti net to vadovo, bet kai tu žinai, kad vat, nu, rinktinė yra atjaunėjusi, turim galimybių medalių, tai yra fantastiškai smagu. Mhm. Na, dar užklausiu apie tą pandemijos tą įtaką, kiek jinai gali pakoreguoti ar pakoregavo ir pasirengimą ir tarkim tą rinktinės dydį ir galbūt galėjome turėti daugiau par atletų žaidynėse. Na, dabar, kaip aš sakau, jau būtų, kas būtų, buvo ta situacija, bet jinai esmė buvo visam pasaulį, ne tik Lietuvoje. Tai visų pasaulio valstybių rinktinės tikriausiai pasikoregavo. Lygiai taip pat kaip mūsų, ir kluotojas galbūt būtų, galbūt Šaulė buvo, Rolandas Baranauskas iš Alitaus, iš šaudimas iš lanko. Jie mažiau varžybų turėjo, kaip ir Justas vat, minėjo, kad varžybų visiems buvo mažiau. Bet visam pasaulį tas buvo. Ir aš tikrai džiaugiuosi rinktinę, kaip ir minėjau, buvo 11, buvo 13, dabar 12, gal dar bus 13 ar 14 žmogus, bet jeigu 12 paliks, tai irgi tai yra per viduriuką, per paralimpinės, tris paralimpinės žaidynės. Manau, kad mūsų rinktinės skaičius yra labai, labai normalus. Aišku, visą laiką norisi daugiau, bet dėka pandemijos jisai nesumažėjo drastiškai, jis praktiškai išrinko vidurkis toksai, tai ir tie sportininkai, kaip ir vat, Justas minėjo ir Andrius, kiek jiems pakoregavo pasiruošimą, tai čia vėl priklauso tikriausiai nuo pačių sportininkų, kaip jie tai reagavo, bet aš ką aš matau, tai aš matau, kad mūsų sportininkai, tie, kurie dabar išvažiuoja į paralimpinės žaidynės, jie yra tiek psichologiškai, tiek fiziškai labai stiprus, nes jų visi rezultatai iš tikrųjų kalba už save, nes jie jau pateko. Andrius Kujas Europos neįgalių lengvos atletikos čempionate pasidarė savo asmeninį rezultatą birželio mėnesį. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie juda į priekį. To ir labiausiai norisi po pandeminio to laikotarpio, kad nu, vat, matosi pandemija, jinai jau praeidinėjo, ir sportininkai rezultatai kyla, tai aš džiaugiuosi už juos, todėl geriausiai ir važiuoju į paralimpinę žaidynę.
Na, jau šiek tiek užsiminėt, kad yra nemaža dalis atletų, paratletų, kurie visiškai šalia buvo tų olimpinių, paralimpinių žaidynių. Ir kokį mes rezervą, dar paklausiu, mes galėtume ir turime, ir galbūt turėsime prieš jau Paryžių, prieš Paryžiaus paralimpinės žaidynės. Nes ne taip toli jau tas Paryžius. Taip, trys metai, ne, tai tikrai ne taip toli. Ir aš manau, kad ta pati golbolo komanda bus. Ir mūsų tikslas kaip paralimpinio komiteto visos komandos turėti 16-17 sportininkų. Tai tikrai, kaip ir minėjau, yra šauliai labai, tiek iš lanko, tiek iš pistoleto yra labai stiprus, yra lengvatlečių. Vėl formulė skaičiavimo į patekimas į lengvą atletiką, vėl jinai keičiasi truputėlį. Dirbam to klausimu tiek Europos paralimpiniam komitete, tiek tarptautiniam paralimpiniam komitete, kad truputėlį būtų daugiau galimybės tom mažom valstybėm, nes dabar skaičiavimo formulė eidavo valstybės gyventojų skaičių. Tai tie patys, ta pati Latvija turi irgi 15 A normatyvų, irgi gavo tik tais 3 vietas. Tai vat yra dirbama to klausimo ir galbūt formulės pokytis leis turėti 5-6 lengvatlečius. Tai jeigu taip įvyks, tai kaip ir minėjau, gal turėsim dar daugiau, bet mūsų tikslas yra 16-17 sportininkų į Paryžių. Kągi, labai ačiū visiems pašnekovams ir palinkėsime parvežti Lietuvai kuo daugiau medalių. Iki kito karto.